Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Atrodo šiandien šviežias, kaip visada, ir išprakaitavęs irgi, kaip visada. Pavilnių. Sveiki, gerbiami patronai, ačiū, kad remiat. Eilinis Bačiulis Ramanauskas epizodas, temas matot. Ja. Ir matot, eilinį kartą Audrius atėmės iš manęs mano makutį, jame knaisiosis ir dėstis savo tiesas. Svarbiausia, aš niekaip nesuprantu, kaip vadinta elitinis kompas, blemba, kuriame nėra, tarkim, skaitmeninės klaviatūros dalies. Čia kažkoks tai totalus. Tai čia yra mažas variantas, čia yra, čia Airas. Tu gali nusipirkti, man atrodo, MacBook'ai yra su... Gal ir nėra. Anyway, bet, bet tam normalų žmonės naudoja funkcinius klavišus, kurių tu niekada nepažino ir nepažinsi. Ir neplanuoju. Čia yra žmogus, kuris copy-pastą daro, žinot kaip? Gal nepasakosiu. Kodėl? Paimi pelį ir paspaudi copy-pastą. Nu. Paimi pelį, da, sako jis, paspaudi dešiniu klavišu, tada užmeta tą pop-up ir tada tu pasirinkai copy. Tada eini kitur su tą pelę spaudi dešinį klavišą ir tau užmeta pop-upą ir ten yra paste. Ir labai patogu. Jo, tai yra žymiai patogiau, negu daryti Ctrl-C, Ctrl-V. Tai yra tikrai žymiai patogiau. Tūkstantį kartų patogiau. Važiuojam. Važiuojam, važiuojam. Šorošai tu mano. Pas tu šorošos, sorosas. Gerai, bus apie šitą dalyką, tu labiau, kad pasižadėjai, žinai. Apie šorošą. Nu, nu netiesiogiai, bet iš esmės apie jį. Bet, žinai, bet mes pradėsim geriau apie tų apie tradiciškai apie tai, kas yra svarbu, bet apie ką pas mus arba visai nešneka, arba mažai šneka. Mhm. Va, aš retai mėgstu šnekėti apie įvykį, dar, kol jis dar nenutiko. Aš to pasakysiu, kad šį trečiadienį yra ta, kuris dar bus. Taip. 24 diena. Tartimiausia trečiadienį, taip. Nu, taip. Mhm. Arba bus didelis bum, teigiama prasme, mhm. arba bus didelis bum, neigiama prasme. Mhm. Nes Lenkijos prezidentas Andžejus Duda trečiadienį vyksta į Vašingtoną asmeniniu raštišku Trumpo kvietimu. Okay. Jo. Ir kaip jisai čia, šiaip jau, tas vizitas jisai nebuvo taip labai smarkiai iš anksto planuotas, bet šiaip jau Trumpas buvo skolingas bendravimą Lenkijos prezidentui, kadangi ten buvo dėl kitų įvykių, jisai neatvyko į Varšuvą, kaip buvo planuota. Mhm. Ir matyt, šitas ir skola gražinama. Ir be to abu prezidentai turi nosies rinkimus, na, Duda iš vis tuoj. Trumpas rudeniop, Lenkijos rinkėjų balsai tradiciškai yra svarbus. Turbūt niekas jau dabar nebesimena praeitų Amerikos prezidentų rinkimų, tačiau būtent Lenkijos bendruomenė buvo ta, kuriai asmeniškai Trumpas ir jo atstovas Rudis Giulianis rodės ypatingą dėmesį. Aš labai gerai atsimenu, Čikagoje buvo Lenkų dienos. Taip. Tik milijonas Lenkų. Jo. Ir ten buvo didžiulė, šiaip gražų žmonės ėjo, ten buvo pilnai. Būtent į Čikagą, suprant, ir buvo pasvista. Ir aš dar pasidalinau pas save Facebook'e šitais dalykais, tai iš karto tie Čikagos lietuviai, kurie žiauriai neapkenčia Trumpo, man susiuntė žinučių į Facebook'ą, tu gali pakentėti iki rinkimų, nieko nerašęs. Nes jiem taip, na, jie suprato, kad tai yra iš tikrųjų poveikis buvo didelis. Ir aišku, dabar artėjant Trumpo rinkimams, jiems irgi svarbus Lenkų rinkėjų balsai ir visi puikiai žino, ko tikisi iš Trumpo Lenkai. Mhm. Tai kaip ir pasakė Andžejus Duda, už vakar vykusioj, nu, nes spaudos konferencijoje ten žurnalistai pasigavo. Mhm. Paklausė, nu, ką kalbėsi, tai jisai sako, keturios temos. Gynyba, energetika, priekyba ir telekomunikacinis saugumas. Mhm.